come on. Deja, bet mes nespėjome sumontuoti ir išleisti mūsų naujo ilgo formato video. Tačiau mes vis tiek planavom šiandien filmuoti medžiagą savo trumpo formato turiniui. Ir pagalvojame, kad jums gal bus irgi visai įdomu pamatyti, kaip mes tai darome, tad nieko nelaukiam ir judame į pirmą sceną. Nu, tiksliau, prieš tai gal į koridorių gal. Varom daiktus pasimti. Jo, ten viską palikom. Priėjom kranelį ir tai sako, einu įsipildu vandens. Davai. Čia bus mūsų pirmas birolas. Man veido kažkokį daly. Pasiruošęs? Čia filmuoju. Susikaupčiai yra neįmanoma. Gerai, žiūrėk, kad nesijuoks, reikia sukast dantis, tada geriau išeina. Gavom 3 sekundės. Susikupim, realiai. Taigi, po 2 failų ar 3 nufilmavom, kaip Tajus pilasi vandenį į gertukę. Čia yra mūsų pirmas video. B-rollas, kaip tariant. O dabar judame prie antros scenos į biblioteką. Į biblioteką. Į biblioteką. Į biblioteką. Į knygų skaityklę. Ten, kur žmonės skaito knygas. Ai, žodžiu, einu. Žodžiu, užbaigiam su knygom, nufilmavom dar truputį atsiet kaip dirbam kažką ten tokio į tą pusę, nes mes darom nemažai kontento apie gal produktyvumą ir verslus ir panašiai, tai su darbu turėtų būti good. Jo, su knyga, su laptopu. O dabar keliaujame prie sekančios scenos. Ok, tai atėjom prie whiteboardo, dabar aš čia kažką papaišysiu truputėlį ir tai tiesiog filmuos, kaip aš paišau, o po to aš dar atsiet kalbėsiu, o tai va kažką aiškinsiu ir tai jūs filmuos, kaip aš tą kažką aiškinu. Atsiet lyg kažkoks coachas būčiau. Taip. Nufilmavom, kaip skaitom, nufilmavom, kaip prie whiteboardo kažką rašom, kaip paaiškinam kažką ir dabar liko nusifilmuoti tik tais, kaip darom pamokas, tai pasiėmiau savo tiesiog matematikos sąsiuvinį ir tušinuką, tai kažką ten parašinėsiu, kažkokias gal lygtis paspręsim, nu žodžiu, pasidarysim kažkokių uždavinių ir tas pafilmuos mane, tada aš jį ir po šito liks tik tais 2 dalykai. Tai šokiai ir, aišku, džimas. Labai tikiuosi, kad su džimu viskas irgi pavyks. Ta, o čia pamokos, šokiai ir būsim baigę. Žodžiu, mes užsiregistravom į Gym Pluso nemokamą vieną dieną, vieną treniruotę ir dabar, žodžiu, važiuosim į Gym Plusą Dariaus ir Girėno gatvėje ir bandysim filmuoti likusius birolus ir tai bus paskutinė šio video dalis. Taip pat dar skambinomės į informaciją dėl to, ar galima filmuoti. Tai sakė, kad, nu, šiaip pagal taisyklės kaip ir nelabai, bet jeigu ne reklamos tikslais ir ten kitų žmonių nesimatys, o tik mes, tai kaip viskas gut. Taip pažiūrėsim. Tikimės, kad viskas bus gerai. Tai va, keliaujam į stotelę. Jej. Atvažiavom iki Naujininkų ir dabar varysim iki Gym Pluso. Jau yra 7:30 ir Adomui jau to reikės eit miegot. Ja, nes aš 8 darau. 8-9 šiaip. Žodžiu, motivacija dugniai yra dabar filmuot, nes aš pavargęs, noriu miego, noriu namo, mažai valgęs, palyginus, nes jie tai vakarienį tiesiog pusę batono suvalgiau, bet džimas tikiuosi man padės, užhypins. Ir žodžiu, gerai pasportuosim, nufilmuosim ir tada grįšiu namo. Ir miegot. Taigi mes atėjome iki Gym Pluso. Ir dabar pamatėm, kad čia žiauriai daug žmonių. Esmė ta, kad bus sunku filmuoti, bet mes vis tiek tai padarysim, nes mes jau atvarėm čia, panaudojom savo vieną nemokamą prisijungimą. Nu ir jo. Taip, ir kitaip reikės varyti Lemon Gymą, jeigu čia nepavyks. Būtent. Ir švaistyti kitos dienos laiką. Davai jau pasportuojam.
Tai ką, guys, pasvartavom Gympliuse. Jo, pasidarėm vidosų. Jau 9 valandą. Šiaip buvo visai fainai, supratau, kad esu žiauriai silpnas, bet aš nelankau džimo, tai tikriausiai to ir buvo galima tikėtis, kad su svoris ten labai gerai neseks. Jo, šiaip džimas labai didelis, visai kietai, bet 2 eurų į mėnesį. Tai va, tai nežinau, dabar mums liko iki autobuso labai nedaug laiko. Jo, Mykolai 2 minutės, mum 4. Jo, Mykolai 2, mums 4, žodžiu, jau turim varėti. Tai šį kartą video užbaigiam čia. Jeigu patiko, patiktukinkite, jeigu patiko, pafollowinkite. Bum! Jeigu nepatiko, dislike'inkite, prašau. Jo, maldauju, bet parašykit, kad jums nepatinka. Duokit heito, ta prasme, parašykit. Prašau, heitingit Jo, mus, gerai. belekai, heitingit. Jo, o jeigu patiko, tai neheitingit, rašykit. Bėk, Mykolai! Iki, neparduoja atsisveikinimas, susitiksim kitose, nepraleiskit, pasiekit. Ate. Ate. Ne, iki, tiksliau. Ate, iki. Va, uždengiu. Jie galvos, kaip jis ten atsirado. Kokia dabar sena bus? Let's go!